Sveiki visi, aš jau prie airporto, Karolis kartą, tai mes šiandien skrendam į Londoną, tai prieš 2 mėnesius susiplanavom šitą kelionę. Nu va, mūsų skrydis yra šitas, tai einam, Karolis aišku jau nuėjo, pabėgo, tai jisai bėgs nuo kameros, man atrodo. Jau tenai, čia biškelė žmonių. Nu viskas, praėjom. Atpūga. Teks dar palaukti turbūt valandėlę, lipsim į lėktuvą ir skrisim, tikiuosi neatšaukti kryžę. Einam link pasų kontrolės. Nu viskas, pasų kontrolė praeita. Varom į B9 ir lauksim skrydžio. Ne, tą pusę išgenojom. Tai žodžiu, tam ko laukiam oro uoste, noriu pasakyti, kad planas toks. Turim 2 dienas, realiai pirmadienį grįžtam, šiandien yra 5 dienų vakaras, skrendam. Pernakvojam, turim rytojus visą dieną ir sekmadienį. Tai per šias 2 dienas bandysim aplankyti nemažai objektų, tačiau taip pat nepersitegiam, kurdami planą, palikdami tiesiog laisvo laiko ir panašiai. Tai aišku, bus įtraukti pagrindiniai Londono objektai, tai taip, manau, tikiuosi viską pavyks taip gražiai viską sufilmuoti. Nu ir tikiuosi geras bus vlogas, smagu ir taip pat jūs pakeliausit su mumis. Tai varom. Skrydis atidėtas 15 minučių, kol dar airporte va skrendam su kupriniam tik tai, be jokio papildomą bagažą. Aš su savo ištikimą kuprinę, kurią žiauriai ilgai turiu, jinai labai daug kelionų atlaikius ir jinai šiaip atrodo gal ir maža ar kažką, bet šiaip tikrai labai talpi. Jūs dar net neįsivaizduoja, kiek aš esu ją įgrūdus ir panašiai daiktų. Karolio identiškai tokia mokyklinė, jo, bet ta prasme žiauriai daug telpa, žiauriai apsimokus tokiam varyt. Ar tai... Lietuvėlis jau matos. O, karalukas, uhu! Mano tai galinės durys, karaluko priekinės. Hello! Opa, galas. Jaučiu nelik šiandien sėdynę laisvų galę, nes žiūrėjai daug. Kola mano 2.9. 2.9. Visiškai galas. O karaluko buvo 12. Kažkur ten. Gerai, sėdo ir skrisim. Viso, atskrydom. Bye. Karalukas turėtų būti kažkur tam autobuse, tai mes jį surasim. Bet dar nematau, per daug žmonių. Štai ir karalukas. Tai tikiuosi čia greit praeisim ir važiuosim savo užbūkintą kambarį. Viskas, praėjom pasų kontrolę. Žodžiu, kol nusipirkom, kol susiradom, praėjo 10 minučių. Bet dabar jau supratom, kad čia rašo autobusų numerius. Gyveni ir mokaisi. Ir dar kelionės pabaigoje, manau, paskaičiuosiu, kiek viskas kainavo dėl įdomumo. Vienam žmogui mūsų kelionė tokia savaitgalinė. Bet tai kaip keista yra važiuoti. Nu dabar tai vidury, bet prieš tai važiavom visą laiką yra būsę, net ir dabar, pavyzdžiui. Mes užžiūrėjom ne dešiniai pusėj, o iš vis kairiai. Taip keista, žinau, kad aš tai avariją padaryčiau, jeigu man reiktų vairuoti Anglijai. Nu jo, arba ten eismas Airijoje dar va, priešinga pusė eismas yra. Baisu. Džiauri neįprasta. Opa, mūsų statelė. Thank you. Cheers. Opa. O dabar į undergroundą. Nu dabar mums reikia nusipirkti dar biletą ir važiuojam link namo. Nu va, nusipirkom po kartelę, varom. Kur čia jie pridėti? O pas
praėjau. Na. Oi, oi, jau nuovargis. Nu va, mes dabar esam Baker Street'e ir mum reikia... Nematau. Mum čia. Ai va, mum čia na ir mūsų namai labai netoli šito dalyko, ten pait kelias minutės. Nu viskas, išėjom iš metro. Atvarėm prie vartų, laukiam, turi to įsileisti. Čia dar sutikom vieną tokį tiesiog anglą, kuris čia gyvena. Tai sakė, kad Londone, va čia yra normalu turėti oras. Dėl to, kad yra ganėtinai pavojinga vakarais ir paklausė netgi, ar mes šiandien saugus. Žodžiu, va, toks kambariukas kainavo gal 109 eurų tiem žmonėm, trim porom. Privatus dar dušas su tūliku. Nu ir viskas. Tik tai viena problema yra. Dabar negalėsiu pasikrauti savo GoPro ir panašiai. Ačiū Dievui, vieną powerbanką pasiėmiau dėl tokių rozečių. Ir aš žinau, kad tokios bus, bet galvau apdruk. Gal tokį pasiimti, bet dėja, neprireikė. Tai rytoj, kol Karolis bus šitoj arenoj, nes jis eina į areną futbolo, tai aš eisiu ieškot to perėjtojo šitai razetį, kad galėčiau krauti savo GoPro baterijas ir panašiai. Tai va, tai ką, šiandien iki, bye. Mes turim nuo savo privatų kiemo. Nu ką, labas rytas, pusė 8, turim keltis ir judėti. Normalus rajonas čia. Balkono, va, dvi ratukas. Va, šitie raudoni autobusiukai dviejų aukštų visada kursuoja. Žiauri gerai atrodo. Žiauri fainai. Taip tinka iš tikrųjų prie šitos architektūros, nežinau. Nu. Šiaip kol kas teigiamas įspūdis apie Angliją, tikrai, a ne? Šiaip pirmas dalykas, į kurį vakar mes irgi atkreipėm dėmesį, kai važiavom dar autobusą naktį, tai yra va tokios langinės ir visur šitie namai va turi tokius, nežinau, plačius išgaubtus langus, kas yra labai įdomu ir įdomiai atrodo, ta prasme, labai daug langų vienam name. Ten va visa gatvelė, lygiai tas pats. Žiauriai, iš karto aš jau atkreipiau dėmesį, tai šiek tiek tokio Airijos matos, nežinau, mane Olandijos šiek tiek matos tokios gatvelių. Aišku, pirmas dalykas su karaluku į Starbucksą, čia tradicija jau mūsų yra. Kur be būtumėm, jeigu yra Starbucksas, tai atvarom. Karaluks su savo kavyte, aš su savo frappuccino. Šiandien mes padarom protingiau, nusipirkom dienos biletą. Tai dabar važinėjom kiek norim, tačiau jisai galioja ne parą, kai nusipirkė, o iki paskutinio traukinio šiandien. Tai mūsų šiam paskutinis objektas bus Sky Gardenas, ten turim iš ankstinę rezervaciją 10:15. Ir po to ten būsim apie 5 minutės ir kaip tik mums ten labai netoli jau namų, tai bus, manau, labai gerai ir tai kainavo 20 eurų. O šiaip šiandien dar planas, tai dabar varom į areną, Karolis varys į areną. Tada turim 12:00 į Tower Bridge ir po to žiūrėsim tiesiog kaip gausias po rajonus ir panašiai, tai turim tuos kelis bilietukus, bet taip detaliai viską, ne, bet eisim plus minus, taip darysim viską eksprontu. Ieškau pardai rozetės, man reikia to perėmėjimo, nežinau kurį čia rasti. Nu va, išsprendžiau savo problemą. Nu, karalukas varys į tą areną, turi ten turą muziejinį. Tai va, duosiu jam GoPro, jis va filmuos biškelį, nemėgsta jis užbūt prieš kamerą ir va, šnekėt kažką, tai tiesiog surinks informaciją šiek tiek, irgi įdomu. Tai va, taigi aš eisiu pasižvalgyti šiaip kažkur.
Nu va, po minutės, jau Karalukas irgi grįžęs. Šiaip žiūri, patogiai, ta prasme metro, yra visi tvarkaršiai, visos statelės tikrai labai patogo. Gerai išvystytas transportas. Man iš metro dar vieną įspūdingą objektą, tą pakeliamą tiltą, kuris eina per Temzę. Žiauriai norimas aplankyti objektas. Tai, nu einam, žiūrėsim. Daug čia žmonių ar ne, turim iš ankstinius bilietus. Bilietas kainavo gal 12 eurų. Žiauriai įdomu perėti stikliniam tam grindim. Manau, jis dar, kiek skaičiau, tai dar kelis kartus per savaitę būna šitas tiltas pasikelia. Tai būna tų laivelių tokių, bet jau didėjom laivam, tai jie jau čia neplaukia. Tokia įdomesnė dalis ir istorijas. Prieš atydamas į kažkokį objektą pasiskaityk ir bus tikrai įdomiau dar. Karalis buvo irgi toje arenoje, tai aš spėjau nemažai pamatyti visokių dalykų. Tai pavyzdžiui, taksiorai irgi atvaro, atidaro gražiai durelės. Mačiau, kaip kurjeriai va pristatinėjo šintas, ta prasme, vaikai mojuojo ten metro, žodžiu, žmonėm. Toksai vyksta Londone judėjimas, toksai nežinau. Kiekvienas žmogus toks savitas, išskirtinis, sakyčiau, jie čia mėgsta taip save išreikšt labai. Tas yra šiaip faina, įdomu. Tai, nu, tikrai, vertas įspūdžio, sakyčiau, miestas. Einam, tai iš tikrųjų tiesiog einam, žiūrim, ką spėjam, kur turim bilietus ir panašiai. Čia turbūt bus panašu Londono pilis. Ten. O ir mūsų, va, tenai reikia eiti. Čia jau matos turistų begalė. Nu va, matos, kad va, tas tiltas pakeliamas tikrai turistų lankytinas objektas. Tiksliau, gal net vienas iš lankomiausių su Londono akim. Nu, žmonės čia fotkinasi visi. Aš irgi padariau. Karalukas mane nupiškino. Bet va, pavyzdžiui, mes dabar einam ir mes turim šiaip ganėtinai nedaug laiko. Ir tų objektų Londone yra žiauriai daug ką galima aplankyti. Tai tiesiog šį kartą teko kelioniai atsirinkti pačius svarbiausius, mum aktualiausius, įdomiausius. Ir ten apsilankyti, nes buvo tokioj pilį, pavyzdžiui. Nu, tai ten turbūt praleistum kokias 3-4 valandas, kad viską pamatytum nuosekliai. Nu, tai vis tiek užima laiko. O mūsų tikslas labiau dar pamatyti rajonus, nes labai įdomių yra. Tai manau, dar šiandien lėksim į Chinatown, tada į Notting Hillą, į Camden Town ir Trafalgaro aikštę. Tai viena irgi populiaresnių. Tai, nu, matysim. Įdomu, įdomu, įdomu. Mes intensyviam judėjime. Šiaip va šitos baltos ir mėlynos spalvos, tai jos anksčiau tokios nebuvo. Čia buvo perdažyta. Čia buvo tamsos spalvos. Nu, va, pram. Dėjom tai, ko labiausiai laukiam. Bet žmonių tai žiauriai daug. Taip, keista. Geriau nežiūrėjim. Baisoka, ne? Bet turiu kažkokį aukščio baimą, man atrodo. O čia dar yra irgi tokio. Čia riušai yra. Gerai, aš dar kartelį perėsiu. Viskelį baisu, bet jau galima vaikščioti. Kai vandenį matai, tai lengviau iš tikrųjų, nei kai matai asfaltą.
Nes kažkoks yra toks dalykas, kad tu įsivaizduoji, kad tas stiklas vis tiek į tą prasme įlūšytų, nukrisi ir viskas. Psichologija. Tai su aukščiu aš manau nedraugauju. Tai čia yra patalpa, kurioje žmonės anksčiau dirbdavo ir keldavo tą tiltą. Ta prasme, variklio įrankiai visi yra tokie dideli. Ir varžtai čia, pavyzdžiui. Tai kažkas atsitikdavo iš karto op, su tokiais įrankiais. O čia tai buvo tais laikais mechanizmas. Kai jį pastatė, kiek žinau, tai jis buvo aukščiausias apžvalgos bokštas pasaulyje. Aišku, dabar jau jį pralenkė senai, bet kai tik buvo pastatytas, dabar metų tikrai nepasakysiu, bet pasidomėjau šiek tiek. Ir labai daug turistų susilaukė šitą vietą. Ir mes šiandien neisim, nes tiesiog yra labai brangu. Čia dar girdėjom, kad būna ateini ir laukia 4 valandas. Ir šiaip kažkaip, nežinau, esam kitose kelionėse ant kitų tokių buvę. Tai pagalvojom, kad kam įti čia ir pirkti už 3 eurų biletą. Ar ten daugiau, net 4 eurų, man atrodo. Vietoj to, kad galima į Sky Gardeną nemokamai nuvaryti. Dar gali kažką atsigerti ramiai pasėdėti jam 5 minutės. Aišku, šitas radas, man atrodo, irgi sukasi 30 minučių. Bet mūsų pasirinkimas šį kartą buvo toks, tai kažkaip, manau, nežinau, arba antrą kartą, kai sugrįšim, čia teks eiti, arba niekada. Town. Žiauriai daug žmonių, gera masofkė. Aišku, labai daug duoda tie papuošimai, bet įdomi čia. Bet šiaip šitą rajoną tai būtinai verta aplankyti. Vien dėl dekoracijų. Žodžiu, pagaliau pavalgyt laikas, tai nusprendėm walk to walk. Dažniausiai visada šitą renkamės, jeigu kažkur yra. Tai turėtų būti žiauriai, kam čia visi taip gamina. Žiauriai kur. Tai va, ko pasiėmėm. Nu ir ką, valgysim? Pakuok savo. Parodyk. Uuuu, su grybukais. Aitso, mano. Mano kitokie ingredientai, žinai, nu įdomu, duosiu paragauti savo. Dar atvarėm į vieną lankytiną objektą, Trafalgaro aikštę. Veiksmo yra daug. Čiut, primena Berlyną. Nu čia veiksmo netrūksta šiandien. Baisiai netrūksta. Žinokit, pagalvojom, kad taip greit šitais metro galim važiuoti, atvarėm šiandien dar ir Camden Towną, tai čia va veiksmas šiek tiek, irgi vienas iš populiariausių rajonų, kurį būtina aplankyti, jeigu jau čia atvažiavai. Thank you.
rajonas tikrai aktyvus, jau mes varam iš jo. Atvarėm dar vieną Oksfordo strytą, visiems girdėta. Tai aišku, jau ruošiasi kalėdom. Čia primarketas, ką tik ten irgi buvom, nusipirkom po kelias naikės, tiesiog kojines ir viskas parsivešim. Ir jo, džiaugiamės miestu, papuošimais, vakaru, smagu. Ir judam jau link Sky Gardeno, kur ten atsivers tikrai nuostabi panorama, tai nekantrauju ją pamatyti. Ir tikrai, nu, įdomu, kaip bus tenai viskas. Turim rezervaciją staliukui taip pat, tai jau ten spėjo teks šiek tiek sumokėti pinigų, nes reiks pasiimti kažkokį gėrimą ar ir maisto, man atrodo, nu, bet matysim. Tai va, tai taip judam. Tiesiog mėgaujamės dabar Londoną. Tiek rajonų šiandien aplankiam, paskutinis liko punktas Sky Gardenas. Jau pakeliu į jį. Eilutė yra, bet mum nereikia jos laukti. Eisim tiesiai. Palikom Sky Gardeną viršui tenai ir viskas, varom, megosim. Rytoj laukia vėl nauja diena, rytoj gamtos muziejus, tikrai turėtų būti įspūdingas objektas. Manau, daug pamatysim ir kas dar. Ir Notting Hillso rajonas, šiandien tiesiog jau nespėjom, nu ir matysim. Ekspromtu, tai va, šiandien jau viskas, čiau, mes spėsim į savo... Čia, šiandien.